du klasikiniai tokie saugumiečiai su odiniais paltais pastatytom apykakle, pasistatė savo mašiną pačioj tamsiausioj kiemo vietoj ir atėjo į priėmimą reikalauti, iš kažkur sužinojo, kad atvežtas kareivis. Negaliu dabar pasakyti, kas sugalvojo, kad reikia paslėpti tą kareivį, aš tikrai iki šiol nežinau, nepasidomėjau, ne tas rūpėjo visiškai. Ta kareivuką paslėpė, nes pagalvojom, kad patys padarys teismo medicininį ekspertizę, kad įvertinti, kas vis dėlto atsitiko. Taip ir buvo, pasirodo, jis buvo nušautas į nugarą, tai išvada buvo padaryta tokia, kad galėjo nušauti save. Tai ten mes visi mitingavom prieš tuos saugumiečius, visi supuolė ir mūsų daktarė Raguckienė prisimenu labai jiems rusiškai žodžiais suprantamais išdėsti, kas jie tokie ir ką su jais reikėtų daryti. O jie stovi kaip filmuose rankos kišenėse, galvoja, ką jie dabar čia mums gali, tiesiog pabaisė situacija buvo. Norėjusi taip paimti klumpę ir paleisti tuos saugumiečius. Buvo baisoka, galvoju, kad ištrauks tą ranką su pistoletu ir šaus, nes situacija buvo šiurpi, tiesą sakant. Mes žinom, koks yra kraujo kvapas, bet būtent kraujo kvapas buvo priėmime. Panikos nebuvo, nes vežė gražiai, tvarkingai, viena po kito. Prisimenu epizodą, kad seseris, joms didžiausias krūvis kliuvo. Priėmime, žinau, lekė sesuo su kraujo mėginiais ir maždaug, daktarai, netrukdykit, pasitraukit, duokit praeiti. Mobilizacija buvo visiška, darai tą, ką reikėjo, bet paskui kažkoks prasidėjo visuotinis verkimas, kažkokia neviltis. Bet nieks nesiskirsti. Aš, pavyzdžiui, namo grįžau kitos dienos, turbūt 2 valandą. Grįžau namo ir tada jau atoslūgis visų emocijų ir vakare 40 temperatūra. Ir visas laidotuvės aš žiūrėjau per televizorių. Sirgau savaitę laiko siaubingai.